knygoje. O Laura Sintija, man atrodo, yra iš tų autorių, kuri išsiskiria labai tuo, kad ji nežaidžia, nesimaivo, nebando tų žodžių galių. Ir yra labai autentiškas balsas mūsų literatūroje, kuri ieško, na, man regis, va, to būtent ir autentiškos raiškos. Ir tai, kas yra tarp žmonių, yra, man atrodo, Sintijai svarbiausia. O gal ir tai, kas vyksta pačiame žmoguje. Aš čia turiu tokį paruoštuką, aš to įsitrauksiu, nes noriu porą dar ir citatų pacituoti. Kai aš perskaičiau pačią pirmąją Lauros Sintijos Černiauskaitės knygą, kurią išleido tikrai senokai jau, prieš turbūt 14 metų, trys paros prie mylimosios lenkščio, aš pagalvojau, kad į mūsų literatūrą atėjo žmogus, kuris moka tiesiog vaizduoti ir žvelgti į labai subtilių žmonių santykius ir subtiliai tai atskleisti. Aišku, nuo to laiko per tas 7 knygas, 3 romanus, apysakas, pjeses, Laura Sintija labai pasikeitė ir dabar jinai yra, na, tikrai smarkiai kitokia, negu kad buvo su pirmąja knyga, bet, na, talentas vaizduoti subtilius labai žmonių santykių niuansus jau tada buvo labai ryškus ir, na, galiu pasidžiaugti, kad aš tą tikrai tada pastebėjau ir rašytoja šitą savo gebėjimą labai stipriai išvystė. Dabar, kaip mes vertinam dabar tą savo literatūrą? Vieniems literatūra yra gera ta, kuri kūrė istoriją, kūrė pasakojimą, kur yra tas, kaip, na, pasakytume, tas naratyvas, pasakojimas, siužetas, kur yra aiškus herojų personažų santykiai ir kažkas vyksta. Kiti vertina literatūrą tą, kuri yra visų pirma žodžio menas. Jeigu rašytojas valdo gerai žodį, tai jis gali nekurti siužetus, siužetus siūloma dabar nušauti ir visai nušauti ir visai kitaip jų atsisakyti. Žodžiu, aš tarsi žiūriu tu tokius vertinimo atskaitos taškus. Vieniems svarbus pats pasakojimas, istorija, naratyvas, kitiems tas poetinio žodžio valdymas. Tai vienas iš tų jau įvaldymo tokių kraštutinumų turbūt šiemet būtų Jakučiūno romanas, kur į tą žodį ir jo valdymą jau susikoncentruota, na, itin stipriai. O tokių istorijų pasakojimų, tai mes toj populiariojoje literatūroje turim apščiai. Na ir kur, man atrodo, yra Lauros Sintijos stiprybė, kad ji abi šitas dimensijas valdo labai neblogai. Jinai moka ir papasakoti istoriją ir visą tai daro tikrai išlavinta, subtilia ir tuo pačiu taupia ir labai niuansuota kalba ir turi tą, nu, poetinio žodžio jausmą stiprų. Jos tekstai iš tikrųjų pagrįsti aiškia naratyvinė struktūra ir todėl ji įtinka ir tokiam, na, kaip mes mėgstame sakyti, paprastam skaitytojui, kuriam istorija yra, na, visų pirma, tas siūlas, už kurio jis skaitydamas laikosi ir kuriuo suintriguoja. Tai, žodžiu, man atrodo, kad ir paprastam, ir subtiliam skaitytojui tikrai yra ką veikti Lauros Sintijos Černiauskaitės tekstuose. Na, mane šita knyga labai užbūrė nuo pat pirmųjų sakinių ir nuo pat pirmųjų pastraipų. Iš tikrųjų, kažkokios turėjo magijos, aš net nemoku pasakyti, aš iki 100 puslapių skaičiau neatsitraukdama visai. Aš iki 156. Aš gal žodžiu, mane iki to. Čia yra kalbama apie, kas dar neskaitėte, apie moterį, kurie, na, jauną moterį, kuri rašo disertaciją, kurie viskas yra pabodę. Jie yra ištikus, nu, kaip mes paprastai įvardijame, tiesiog krizė. Ir gal ir vertybinė krizė, bet, na, visų pirma, ją, man atrodo, ir ištikės tas moteriškasis neišsipildymas. Jei trūksta santykių, trūksta meilės, trūksta artumo su žmonėmis. Ir, na, trūksta kažkokių saviraiškos galimybių, nes, na, tas disertacijos rašymas tai nėra tas baras, kur ji galėtų geriausiai save išreikšti. Ir jinai iš tos krizės, o čia yra žiema, kalėdų metas, bėga į nuošalę senelių sodybą. Ir tenai įvyksta, va, tie esminiai virsmai įvyksta tenai. Moteris jaučia, kad reikia keisti. Ir jis vis dėlto daro kažkokią judesį, kad jinai keistusi. Ir man atrodo, kad Lauros Sintijos darbuose ir rašymuose yra viena iš tų svarbiausių, na, idėjų, koncepcijų, nežinau, kaip čia taip negrubiai pavadinus.
iš tokių nuostatų pagrindinių, kad žmogus turi keistis, jeigu jisai prieina kažkokią klasę. Ir tas persikeitimo, pasikeitimo, to vidinio budrumo, tokio dvasinio judesio, šitas potyris arba poreikis yra iš tikrųjų labai stiprus ir labai subtiliai išreikštas. Na ir ką čia dar tokio būtų galima pasakyti? Esminio, ką norėčiau pasakyti. Man atrodo, kad Laura Sintija yra ištobulintų jūslių rašytoja. Jis iš tikrųjų nepaprastai jautriai ir subtiliai visas tas jūslių apraiškas fiksuoja. Girdėjimo, lytėjimo, uodimo, kvapų, spalvų, garsų. Visą šitą pasaulį, kuris bent jau šitoje knygoje išryškėja baltumo ir tylos fone. Labai šitie dalykai išryškėja. Mane tikrai užbūrė šitos knygos atmosfera, nes yra puikiai vaizduojama žiema ir viename pasisakyme perskaičiau, kad Laura Sintija mėgsta žiemą ir pati yra gruodžio berods mėnesį gimusi. Tai yra irgi reta mūsų literatūrai. Bet šita knyga, man atrodo, žiema, tai čia yra visų pirma siejama su baltumu ir tyrumu. Ir tam baltam fone, na ir knygos viršelyje matote tas sniego melsvumas, baltas melsvumas. Šitą dekoracijom čia nepavadina, šitas scenovaizdis, šitas gamtovaizdis labai išryškina visus žmogaus potyrius, jutimus ir to jūslėm reiškiamus tuos vidinius, pasireiškiančius vidinius išgyvenimus. O pati knyga yra pabrėžtinai šviesi ir šita nuostata į tyrumą, man atrodo, yra ta savotiškai programiška nuostata. Nes mūsų literatūrai tikrai jau yra perviršis ir tos parodijuojančios ir nuolat šmaikštaujančios literatūros. Ir na, tarsi pasimetusios. Čia vienos knygos pristatyme girdėjau, kad neapibrėžtumas tai yra didžiulė vertybė. Man atrodo, kad Laura Sintija eina būtent prieš šitą tendenciją. Jos nuostata yra visai kita. Ieškoti harmonijos, tyrumo, išsipildymo, na, kažkokios tos idealybės sferos. Ir labai yra žavu, kad šitos idealybės blyksnius jinai junta per mažas labai kasdienybės detalės ir per žmogaus tos jūslinės kasdieninio gyvenimo apraiškas. Čia yra sunkiai papasakojami dalykai, iš tiesų reikia skaityti tekstą ir aš tarsi tu tolu nuo siužeto, bet man tikrai šiuo atveju atrodo, kad šitoje knygoje yra svarbiausi dalykai nesiužetiniai vis dėlto. Ir netgi sakyčiau, paskui jeigu užteks laiko dar padiskutuosim, kad kaip tik siužetiniai dalykai čia truputį pakišo koją, nes man į antrą pusę pasirodė ten, kurie, jau tie sumezgimai tų siužetinių mazgų neįtin įtikinami. Bet moters ir vyro santykiai ir tarpusavio trauka ir visa tų santykių, ta išklotinė, ta įtampa besimesganti, tie atradimai ir praradimai žmogaus, tiesiog pavaizduoti, kaip reta subtiliai. Ir, kai aš kažkaip pasiskaičius truputį dar interviu Lauros Sintijos, pastebėjau, kad jinai įvardyja kaip savo mėgstamus rašytojus, tokius rašytojus kaip Rilkė, Folknerį, Prustą ir Dostojevskį, tai kažkaip iškart, tikrai jinai puikiai lokalizuojasi šitų rašytojų lauke, todėl kad tai yra gilaus psichologinio realizmo rašytojai. Ir aš tai Laura Sintiją irgi laikyčiau psichologinė realiste, kas dabar lietuvių literatūroje nėra labai madinga ir nėra populiaru. Bet šita literatūra jinai turi tą išliekamąjį, man atrodo, dėmenį už tai, kad jinai yra savotiškai amžina, nes kas mums yra svarbu galų gale, mums yra svarbu tarpusavio santykiai. Su tėvais, su vaikais, su mylimaisiais, tai yra svarbiausia dėmenis. Bijau aš labai užsiplėpėti, bet atrodo dar mes. Tai man čia ypatingai šitoje knygoje padarė įspūdį tas baltumas. Ir netgi personažų vardai ir dauguma prasideda A raide ir man A kažkodėl irgi su baltumu asocijuojasi. Ada, Arkadijus, Andrius ir Elytė, tai melsvai balta man matosi pagal vardo spalvą. Viskas vyksta tuose žiemos nuostabiuose peizažuose. Prasideda nuo tokios vaikelio vizijos. Moteris kalėdų šitam šurmulį išvysta
mažą mergytę ant elniuko, iš tikrųjų tai ten gal net ne elniukas, o kažkoks išpuoštas dekoratyvus ponis. Ir tas, na, dekoracijos ir tikrumo santykis iškart nuo pat pirmos pastraipos jau pasimato. Tas kūdikio ir įsipildymo elgesys paskui per visą knygą, jisai tokia gražia gyja eina ir tragiškai viskas tas finale pasibaigė. Aš pačią Laurą Sintiją pagalvojau, palyginčiau ar su tuo elniuku trapiu, ar su stirna, nes čia stirnos irgi motyvas labai gražiai atsispindi knygoje. Man įsiminė, kai Danutė Kalinauskaitė pristatinėdama Jakučiūno Lalagę pasakė, kad Jakučiūnas kaip juodas avinas eina prieš srovę irgi, todėl kad jis nepataikauja komercijai, rašo visiškai kitokią literatūrą. O ta pagrindinė mūsų, na, sakykime, itin populiari ir skaitoma literatūra, tai kaip avių banda jinai žygiuoja. Tai vat Laura Sintija man jau šitam kontekste atrodo kaip ta tokia trapi stirna sniege, kuri iš tikrųjų itin jautriai uodžia, viską fiksuoja ir po to sniegu jaučia tą žalią žolę. Šitas motyvas irgi čia ne mano sugalvotas, jos yra išrašytas. Tai pateikti šitą herojas apsivalymo, tokio dvasinio atsinaujinimo troškimą tokiais įvaizdžiais, kaip tai yra padaryta šitoje knygoje, tai man atrodo yra tikrai padaryta virtuoziškai. Ir tą aš, na, aš sąlygiškai sakau iki 100 puslapio, kad mane buvo užbūrusi knyga, aš to puslapio tiesą sakant nežiūrėjau. Bet, na, ta lūkesčių atmosfera yra kuriama tikrai nuostabiai. Bet jau kai vyras ir moteris jau vienas kitą suranda ir jie pola vienas kitam į glėbį, jau man ta knyga pradeda mažiau patikti. Ta, būtent ta kylančia kreivė, man atrodo, kad Laura Sintija tikrai išrašė nuostabiai. Tai dabar aš perdudu žodį Vanda Juknaitė. Ne? Ne, mes tai tarimės, bus atėjimo manęs. Jie prašė būti įvardinta tik tai ne profesorė, nors yra literatūros mokslų profesorė. Be viso kito. Bet yra rašytoja, kuri, man atrodo, yra labai giluminiais, tokiais podirviniais, gelmeniniais sluoksniais labai artima Laurai Sintijai. Nes irgi yra vaikų santykių, globos, artumo, santykių sudėtingumo, tokia rašymo virtuozė. Vanda, prašau. Dėliau. Čia aš noriu pradėti citatą, kaip visi protingi žmonės. Ir sėdinčiau čia šalia mano kurso draugo Valentino Sventicko citatą iš knygos apie Marcinkevičių. Dar visi rimtai žiūri, bet tai pradėsit šipsuoti, žinoma. Jis, jau tos knygos esmė yra tokia mintis, kad ne tik tu knygą skaitai, bet ir tada knygą perskaito. Ir taip atsitiko, kad bendraujant su šita knyga, kai aš apsižiūrėjau, ką aš čia perskaičiau ir ką aš čia supratau, kad ta knyga netikėtai mane perskaitė. O ir ką jinai perskaitė čia, dabar turėjau visą mėnesį magistrantam lietuvių eseistikos kursą praėjusio 20-mečio. Nepaprastai įdomu, nepaprastai ryškų meniškai, nepaprastai ekspresyvų. Ir žinoma, dramatiškai ironiška, dramatiškai sarkastiška, ciniška. Kaip tik tai prieš romano skaitymą mes buvom analizavę Sigito Parulskio ese Tarakonai. Ir kasgi čia dabar? Nebeatsimenu to pavadinimo. Nu, nesvarbu. Skyrės ir Tarakonai. Kuriuose jis aiškina, kad rašo, kad tarakonai yra gerosios dievo mintys, o žmonės blogosios dievo mintys. Ir apie juos knybžda gausybė tarakonų, kurie kaip kalno duliai atnašauja mišioms. Žodžiu, cinizmo kiek nori. Ir tie mėgantys bijo, kad jiem praėjusia skylės, kiek jų turi žmogaus kūnas, neprilystų tų tarakonų. Žodžiu, ir mes su studentais aiškinomės, kągi jis nori pasakyti. Ir išsikapstė vis dėlto garbingai, kaip literatūros tyrinėtojai, kad čia kalba žmogus nebepakelinti savo paties menkumo. Ir kalba ciniška kalba, ironiška kalba, jis kitaip nebemoka į save žiūrėti. Ir kai aš pradėjau tą skaityti knygą, aš nežinojau, kad esu nei kiek neblogesnė cinikė kaip Parulskis.
aš pasižiūrėjau, kuriam puslapį skaitau, nesustodama tą knygą, visiškai negalėdama atsitraukti ir pažiūrėjau, kada sustojau. Ir pasakysiu paskui, kodėl sustojau. Iki 156 puslapio skaitau. Ir galvoju, nu nesąmonės, nu tokių nesąmonių dar aš neskaičiau. Nugi čia, nu čia košmaras, čia ne literatūra, čia kažkas baisaus. Ir aš tuoj pasakysiu, kodėl. Jums leidus, aš pacituosiu vieną momentą, kad pasiteisinčiau. Nes aš žinau, kaip turi būti. O Laura rašo va šitaip. Jinai rašo apie kunigą, kuris eina laikyti mišių. Jis droviai kluptelėjo prieš į tabernakulį ir kietai užveržė savyje kažkokį maską, nuleidė akis ir atkišęs į priekį vieną petį. Keista šokčiojančia eisena nuskubėjo pasienį į dešinėje navą. Tuo eisena Alai kažką priminė. Ji pažino vaikiną, kuris prieš keletą valandų nusirito miške nuo mopedo. Po jo nuleistais vokais radosi skubrus lyg plakos rankos judesys, žvilgsnis atsitrenkęs į elytę, įžyktelėjo ir dingo. Tas žvilgsnis padarė Adai įspūdį. Tiesa, jį negalėjo matyti rytis atsako, jeigu toks buvo. Ši ramai tebe klupojo savo vietoje, nulenkusi galvą ir pasidėjusi ant suolo sunertas rankas. Na, tai pasiklausę šito epizodo, kaipgi toliau turi būti. Jau prieš tai turėjo būti, kai Ada sutinka kunigą su mopedu, jau galvo, nu čia dabar, aišku, kai Ada sutinka kunigą su mopedu, jūs žinot, kas tu gali būti toliau, ar ne? Paskui, giktai nieko nėra, po šims pusuotų bandinių nieko nėra. Nu, pagaliau pamatom jos bažnyčią ir ten klupo elytė, nepaprasto gražumo viena mergaitė, kurią susipažįsta pardavėjai iš tos kaimo parduotuvės. Iš to, kas čia parašyta, tai jau visiškai aišku, kad dabar jau bus tikrai. Ir Laura nepaprasto pasakojimo intensyvumu, kuris skaitai kaip detektyvą, negalėdamas nuo atsitraukti, eina visiškai kitų kelių. Ne taip, kaip tu žinai, bet taip, kaip jinai žino. Ir nejučia atsitraukiamas į tokią istoriją, kuri negali patikėti. Tame fone, kuriame mes gyvenam, kuriame bendraujame, galvoju, kaip čia gali, ne, tokių nesąmonių dar negirdėjau, bet čia tikrai nesąmonės, ar čia kas. Ir tik tai paskui, po kurio laiko, kai kiek, nu, mėnesį, gal nebuvo mėnesio, kiek aš tų romanų bendravau, kol mėnesį galvoju, ką tu čia perskaitai ir ką tu čia supratai, perpranti tikrasias to teksto prasmes. Ir man atrodo, gal Laura pati įsigando, man taip atrodo, bet jinai pasakys, kaip jai pasirodė. Laura pati įsigando tos tiesos ir tos vilties apie žmogų, kad pabaigoj jinai lygtai grįžta į tikrovę su tuo vienuolinę dingusiu kažkokiu daiktu. Ir pagalvoju, va čia vienintelis teisingas epizodas, kad žmogus įstojus į vienuolinę, ten apsivogė. Knygos kontekste. Va, pagaliau, čia yra tiesa, kuri yra tokia tiesa, kurią aš pažįstu. Ir kurią pažįsta Parulskis be abejo. Ir Kunčius, ir visi mes kiti šaunuoliai. Ir aš pagalvojau, va ta tiesa jau nebepatikė. Čia užkliūni už kėdės ir jinai atplyšta nuo to visko. Ir baigdama, žinoma, noriu pasakyti, kad Laura yra pasakojimo virtuozė ir aš man labai kažkaip nesmagu garsiai tai pasakyti, o gal čia ne atsiprašau, blogai pasakiau. Ir aš labai džiaugiuosi, kad galiu iš jos mokytis. Ačiū, Vanda, tikrai pastebėjai labai, labai teisingą dalyką, kad kuriamas yra toks pasaulis, kurio jis užbūrė, bet juo tarsi ir negali patikėti, bet galų gale visgi, Anda, man atrodo, mes esam infekuoti, na, visokios bjaurasties yra, kad šitas pasaulis tik ir yra tikrasis, tai žmonės tokių santykių ir ilgisi, ir jie moka dar tokie būti. Bet reikia, vat, vienatvės, balto fono, aiškučių bažnytkaimio, tas bažnytkaimis man labai patiko tas pavadinimas, jis tikrai, nu, knygos koncepcijai labai tinka, aiškučių bažnytkaimis, ir bažnyčia tam tarsi centre, ten iš tikrųjų atsidūrė.
vėl ta dievoieškos labai stipriai tema suskamba, nors bet šitos temos plėtoti man irgi atrodo, kad čia, na, paskui gal dar Sintas paklausė, yra irgi tam tikrų nusprūdimų tarsi. Bet kaip pinamas tas jautrų santykių rezginys su mažiausiais niuansais, tai tikrai yra pasigėrėtina ir lietuvių prozoje aš pastaruoju metu nieko panašaus neskaičiau. Ir kai mes esame, na, savotiškai net ir infekuojami tais gražiais gamtovaizdžiais ir iš tikrųjų to švarumo potyriais, tai irgi, na, tai knyga iš tikrųjų, kai sakai, tave perskaitė, tai galim sakyti, knyga mus apvalanti. Tai yra vis dėlto ta literatūra, kuri kelia katarsinius jausmus. O šito lietuvių literatūroje mes irgi seniai, na, tiesiog nebepatiriam. Iš poezijos taip dar patiriam, bet ir tai jau, ne tokiom doziam kaip anksčiau. O iš prozos mes tiesiog šito jau, nu, pamiršom šitą patirti, pamiršom, kad tai gali būti. Tai, žodžiu, galima tik tai žavėtis, kaip Laurai Sintijai pavyksta išlaikyti tą skaitytojo dėmesį, nes aš iš ne vieno žmogus jau girdėjau, kad na, pirmoji ta knygos pusė prikausto taip, kad, na, žmonės tiesiog negali atsipriešti. Tai lietuvių literatūra apskritai ne visada pasižymi šitą magiją. Tokia, kad tu ją skaitai ir negali atsipriešti, nes mes šiaip ar taip lietuviai garsėjom pasakojimo nuobodumais tam tikrais ir nemokėjimų mėgsti intrigos, dramatizmo sukurti. O čia, vat kas įdomiausia, kad čia tas dramatizmas susikūrė, nu, ne tiek iš kažkokių įvykių. Nu, moteris nuvažiuoja į senelių sodybą, ten kažką verda, krausto, įklimpsta sniege, daržinėje atranda kažkokį priklydusį vyriškį, iš pradžių baisiai išsigasta ir nutarė bėgti į miestą, o paskui tarp įsimės getas ryšys. Gerai, nepasakos. Nes bus. Bus neįdomu skaityti, malonumą atėmsim jums. Įdomu bus, dėl to, kad ne tai esmė, ne tai esmė. Bet ne tai esmė, čia užbūrė kiekvienas sakinys. Nu, aš jums papasakosiu vieną epizodą, kad man, pavyzdžiui, labai patiko. Galų galėjau, tas vyriškis ateina į namus, jis ten pamaitinamas yra. Ir sėdi jie prie stalo. Vyriškis yra su V formos iškirptės mėgstin džemperių ir marškiniais, ir moteris mato tą tokį trikampį lopelį. Ir, nu, aš net užsirašiu, man kažkaip labai pasirodė tokia simboliška. Geidė to lopinėlio, kuris atsiskleidė prieš ją, tarsi nerūpestingai sulankstyto laiškelio turinys. Nu, koks tikus įvaizdis. Tai tokių atradimų jūs čia patirsite kiekviename puslapyje. Tiesiog yra, nu, nuostabiai taikliai, subtiliai, paprastai pasakyti. Bet čia ne apie kunigą, nepamanykite. Ne, čia ne kunigas. Čia ne kunigas. Kunigas padaro karjerą galiausiai. Kunigo. Na, gal nuo to žaismingo tono aš dabar leisiu žodį mūsų viešniai aktoriai Nijolei Kazlauskaitei, kuri pasirinko skaityti tikrai dramatiškai ištrauka, nes visgi, nors kai kas ginčia, kad nėra moterų rašymo ir moterų temų, bet šitoje knygoje labai ryškiai skamba ta moteriškoji tema, moteriško išsipildymo ir moteriško dramatizmo tema. Ir tarp dviejų moterų, tarp tos gražiosios elitės, kuri kripojo bažnyčioje, ir tos pagrindinės personažės, rašančios disertaciją Ados, yra užsimezgęs toks, na, draugiškas ryšys ir elitė paprašo tokios baisios paslaugos. Dabar paklausysime šitos ištraukos. Aptvertoje ligoninės teritorijoje dingsnojo nykus, pilki, speigo surakinti pastatai. Ant kiekvieno kabėjo numeris. Elytė pasakė, prie kurio sustoti. Ore lyg stiklo vata mirgėjo smulkios naigės ir išlipus iš automobilio jos ėmė gelti į veidą. Elytė stabtelėjo ir atsigrėžė. Jos nesitarė, bet buvo savaime aišku, kad tada ją pajudės. Blausiai apšviestame vestibiulyje ant pasienės išrikiuotų kėdžių laukė keturios moterys. Iš pirmo žvilgsnio jos visos atrodė panašios, o gal tokį įspūdį sudarė jas čia atginęs tikslas, jos smalsiai sužiūro į žengusias. Ada susigūžė, instinktyviai trokšdama pasiteisinti, ką ji čia veikia, bet moteris greitai nusuko ant akis. Nedideliame langelėje retsykiais šmėkšteldavo ir vėl pradingdavo akmeninis administratorės veidas.
Jei reikėjo paduoti dokumentus ir pinigus, darbo valandos ką tik prasidėjo ir ji nenoromis tvarkėsi, nekreipdama dėmesio į vestibilį, tarsi jis būtų tuščias. Tai buvo neįsimintina vidutinio amžiaus tetulė, pilkšvais plaukais, apvytusių veidų, kuriame lyg rievės ant kelmo ryškėjo raukšlių apvadai. Ant kaktos jai krito trys kirpčiukų spigliai, kitus buvo prispaudusi lankeliu. Blankiai žalias jos halatas priminė vienkartinį šiukšlių maišą. Nepatenkinta ir jau pavargusi, tetulė vis dėlto sėdėjo anapus. Visagalime pasaulyje už langelio, kuriame sklandė kavos, kepintų svogūnų aromatas, dzingsėjo atsukami termosai, šiukšdėjo popieriai ir moteris tarsi priklausė aukštesniam luomui, o kaip skiriamai ženklai visos nešiojo žalius halatėlius. Pagaliau administratorė pakėlė akis nuo kompiuterio ir nemaloniu balseliu paklausė arčiausiai sėdinčios moters. Taip, prašom, labas rytas, jūs aštuntai? Tuo metu per vestibulį preskrėjo nedidelė drūta seselė trumpais plaukais, kurie laikėsi ant galvos lyg juodas šalmas, o ausyse siubavo koralinių auskarų kuopas. Juokaudamai kažką šūktelėjo administratoriai ir dingo. Ada nesuprato to šūksnio prasmės, bet atrodo suprato administratorių. Jis sumirksėjo ir vangiai nusišiepė. Turiu prie jos prieiti, sukuždėjo Elytė. Ji žengė į priekį, bet umai praradusi pusiausvyrą sustojo. Klausyk, eime iš čia, šnipštelėjo Ada. Tačiau Elytė papurtė galvą ir nužengusi. Nužengė tiesiai prie administratorės. O šis staiga dingo. Elytė atsistojo prie langelio tiesiai ir grakštė lyg balerina, romiai nusiteikusi laukti. Į Adą ji nebežvilgčiojo, visai užmiršo, jog ji čia yra. Anapus sienos žaliųjų halatų pasaulyje dvi moterys pasikrikšdamos apkalbinėjo kažkokį šeškaus. Tie plepalai trikštė tryško į vestibiulį pro mažą langelį ir laukiančios pacientės, nors nepažinojo jokio Šeškausko ir jis joms mažai rūpėjo, buvo priverstos klausytis. Jos kantriai vengdamo žiūrėti vieną į kitą, laukė, kol pagaliau kuri nors žalia halatė jas pagaliau atsimins. Garsiai pliauškėdama pro šalį vėl pradėgo judriauji seselė su pralų skarais. Ji perlėjo Elytę gyvus smalsių žvilgsnių ir riktelėjo tarsi papuga. Nastė, žmonės! Moteris vestibiulė krūptelio, o langelėje tarsi raustelės mėno patekėjo į jokeliais pasisotinusios Nastės veidą. Ji pasiskubino gražinti veido neutralią išraišką ir įsmeigė akis į Elytę. Ši ištiesė pasą, linktelio atsakydama kažkokį klausimą, Ada neišgirdo. Ir tada iš dešiniojo koridoriaus atsklido siaubingas garsas. Ten urzgė nežmoniškai stangindamasi, nematoma už sienų įkalinta būtybė. Jo žemas šiurkštus lyg švitrinis popierius kriokimas taiga užsibaigė skardžia. Stūksmo uodegėlę ir nutrūko. Visos aiškiai išgirdo žvitriosios seselės balsą. Davai, davai, mano miela, dar biškelį. Vėl pasigirdo tas košmariškas, lyg nežmogaus skleidžiamas garsas, nuo kurio nebuvo kur pasislėpti. Keldamas siaubais, lyg žemės drebėjimas, sklido kiaurai sienas. Ada įsirėmė į lauko duris, išsigandusi, kad jau apgal. O Elytė ramiausiai tvarkė popierius prie langelio. Ji nieko negirdėjo. Ji buvo labai užimta. Kaip čia tai? Vienam koridoriui gimdo, kitam abortus daro. Pasimuistė moteris su netvarkinga raudonų plaukų kupeta ir ieškodama pritarimo vakčia nužvelgė kitas. Ji atrodė vyriausia, jau gal ir per sena gimdyti. Ir nepatenkinta maigė savo didžiulę rudą lyg suvytusi gimda rankinę, kurią laikė ant kelių. Bet tvarkė kaip visur.
atsiduso priešai sėdinti moteris. Jos net nežvilgtelio viena į kitą, tik vangiai apsikeitė frazėmis, tarsi kalbėtųsi pačios su savimi. Visa laimė kriokimas nutrūko ir trumpam atgavusi blaivų protą, Ada nusprendė kuo greičiau iš čia sprukti. Ji labai norėjo kartu pasiimti realybę, bet juto, kad gali nespėti iki kito riksmo protrūkio, kuris jau artinosi koridoriumi lyg sniego griūtis. O pilkoji administratorė tebelaikė mergaitę prie langelio. Išsiblaškiusi Elytė dirstelio į Adą per petį ir gerai, kad dirstelio, nes iš jos povizos ir nubalusio veido to jau suprato, kas su ja vyksta. Ir paliepė negarsiai, bet aiškiai ir išdidžiai. Jau eik, gerai, aš pati. Ada linktelėjo ir nėrė per duris. Jai buvo taip šlykštų ir gėda, kad net purti. Ir niekaip nepataikė nuspausti mašinos pultelio. Gal klystu, nežinau. Man pasirodė, kad pačios knygose toks leitmotyvas yra... Na, tarsi nuostata tokia apie žmogų manyti, kad jam reikia būti ir keistis. Ir tas... Ar tai būtų tiesa, kad tas persikeitimas, žmogaus keitimasis, būdėjimas tą savo tą dvasę žmogui yra tarsi svarbiausias. Ir kad dar paties įsakiusi, kad sėkmės nemoko, moko nesėkmės. Gal praplėstum dar šitą. Labadiena, nesimau, kad būčiau sakius šitą antrąją frazę, gal jūs ką nors sumaišėt, bet visiškai pasirašyčiau po šitai žodžiais. O dėl kismo, tai be abejo, tai aš pati esu kismo žmogus ir tas keitimas jis yra nuolatinis, neišvengiamas ir kartais toks varginantis, kad belieka tik tai atsisėsti rimti apie tai rašyti. Taip, aš tiesą sakant, nežinau, kas šią akimirką mane labiau domina. Už žmogaus vidinį pasaulį, už jo lūžius visokius, išgyvenimus, numirimus ir prisikėlimus. Ir tai yra ta tema, kurią aš vis rašau. Ir nežinau, kaip paklausiu, kaip čia kažkaip gražiai papasakojot žmonėm ir man pačiai apie ką knyga, nes man yra sunkiausias klausimas, kai mes klausia eilinį sykį, apie ką jūsų knyga, ir aš suprantu, kad nu, to reikia klausti, kažkaip reikia tą knygą pristatyti, aš visada užlūžtu ties to klausimu, nes viskas, ką mėgini pasakyti, yra taip primityvu. Ir dar, kai sako pats autorius, tai nu, tiesiog neįsivaizduoju, kaip galima patraukliai tą knygą pristatyti pačiam autoriui, kad skaitytojas patikėtų ją paimti. Tai labai gerai, kai ateina pagalbininkai ir tą knygą išpreparuoja ir tau pačiam pametėja kažkokių idėjų ir frazių, kurias paskui gali eksploatuoti. Labai gerai, kad prikausta tik pirmoji pusė. Du trešdaliai. Tik vienas lieka trešdalis. Nes pasiklausys Juratės, galima pamanyti, kad tai viskas, aš jau galiu mirti, jau parašiau meistrišką knygą, viso gero. Mirti arba pradėti pagaliau daugia vaikės motinos karjerą. Ir mes tą rašymą pagalais. O iš tiesų, tai labai man jūsų žodžiai, žinokit, kaip balzamas į širdį, nes aš jau rašydama šitą knygą, ir ją bebaiginėdama buvau taip netvietiškai pavargus nuo to teksto ir taip viskuo abejojau, kad jeigu nebūčiau pažadėjusi leidyklai ir gavusi nu, tiesiog stipendijos už šitos knygos rašymą ir finale aš tiesiog turėjau parodyti rezultatą, už ką gavau visus metus pinigus, tai aš ko gero net nebūčiau nešus tos knygos į leidyklą, nes man atrodo, kad tai yra prasčiausia knyga, kurią aš apskritai esu parašius ir aš buvau sumanius ją ir didesnę ir labiau... maniau plėtoti tas siužetinės linijas, nes ten yra dvi pagrindinės siužetinės linijos, pagrindinių veikėjų Ados ir Arkadijaus. Ir
elitės ir jos, kažkokių numanomų žmonių, numanomų ryšių, numanomų lūkesčių. Paralelė, kuri man neišsivystė taip, kaip aš galvoju, kad išsivystys, nes aš tokių konkrečių sumanimų neturėjau ir niekada neturiu. Tiesiog užsiduodu savo tas fabulos kažkokius takelius, kuriais paskui pati mėginu eiti kartu su savo veikėjais ir aš beidama pamačiau, kad vėl parašysiu mažesnę knygą, siauresnę, pasakojimo ar apskritai reikšmių, kažkokia prasme ir kaip visada atsitrenki į savo kalbos ribotumą, į jauti, ką norėtum pasakyti, bet užlūžti į savo nesugebėjimą pasakyti. Ir kai vat, Jūratė papasakoja, kaip čia meistriškai papasakota, kaip kokios... Nu gerai, aš mėginsiu to patikėti, nes man atrodo, kad visada siekiamybė yra tiesiog verkti, norisi, kaip tu tą knygą nori parašyti ir kokie jinai primityvi gaunas ir kokie jinai pasirašo. Bet aš jau seniai žinau šitą momentą, kad visada lieki nusivylęs ir svarbiausia tada tą giliausią nusivylimo akimirką reik patraukti nuo savęs tą tekstą ar pačiam nuo jo atsitraukti ir tiesiog paleisti jį, tegu jisai gyvena, nustoti jį vertinti, nustoti jį analizuoti, nes esi per daug matyti pervargęs ir visiškai neobjektyvus. Ir dar aš kažkaip vis atsimenu tuos didžiuosius pasaulio menininkus ir protus, kurie mes girdim, kad ten toks ir toks kompozitorius sunaikino, sudegino, suplėšė savo simfoniją, tarkim, ar operą. Ir aš suprantu jį. Ir mes nežinom, ką mes galbūt praradom. Kai tai buvo suplėšyta, aš turiu pasakyti, kad aš labai dažnai balansuoju ties šitą ribą sunaikint, nesunaikint, bent jau pastaruoju metu, ir kažkaip nesunaikinu. Tai tiek. Šitas jos tas valingas susitvarkymas veikiams tarsi ir nebepatiko, tarsi ne visai atitinka jų nu, tos iš anksto kažkokios užprogramuotos tos gyvenimo linijos. Galbūt man dėl to finalinės tos dalys pasirodė ganėtinai dirbtinokos. Bet, na, čia kiekvienas, kaip sako, valia kiekvienam savaip suvokti tą knygą. Čia visiškai nėra kritika. Aš visiškai suprantu autorės tą vidinį, na, sunkumą tvarkyti su tais veikėjų likimais. Už tai, kad čia yra viskas labai, labai yra subtilu, iš tikrųjų tie santykiai, vyras ir moteris susitinka, kai jie yra be galo pažeidžiami abu. Ir galbūt dėl to įvyksta toks jūsų artėjimas stiprus, iš to pažeidžiamumo, iš to tokio, na, jie yra tarsi nuogi, aš net palyginau, kadangi, atsiprašau, pasakysiu tokią būtinę detalę, dabar darau namuose remontą, išdažyti, reiškia, baltai yra jau visai ištinkuoti kambariai ir jie yra tušti. Ir man, vat, na, tas sniego pasaulis irgi pasirodė tokius neapstatytus kambarius panašus, kur nežinia, kokie baldai atsiras, nežinia, kokie santykiai, kokie žmonės, kas čia susiklostys, ar čia bus kokia kraujo dėmė, ar čia... Kas čia bus? Žodžiu, tas pasaulis tas yra baltas, tuščias ir tyras ir nežinia, kas iš viso to išeis. Ir va šitą lūkesčių nuojautą yra tikrai sukurta, nu, tikrai ypatingai meistriškai. O paskui jau kaip tie kambariai apstatomi, tarsi jau šiek tiek ir nusivili. Bet tai čia kaip sako, yra na, subjektyvų skaitytojai, o rašytojai galbūt irgi ne visada aplikybės leidžia suklostyti tą... Na, tą pradinį sumanimą taip iki galo, kad tas skaitytojas jau būtų nuginkluotas. Man atrodo, kad skaitytojas, na, kažkaip, galbūt kažkur. Bet tam paprastam skaitytojui visada labai patinka, kai galai yra suvedami, viskas, tai finalai, epilogai išrašomi. Kaip mano dar jaunystėje buvo tokia, nu, populiari, aukučiausiai, na, kurią mes vis cituodavom. A liubov kančiaitsa brakam, į svietą žastuit nam mrakam, žodžiu, kad meilė baigėsi vedybomis ir šviesa laimė visada.
Tai, na, mes tą su baisė ironija tokie atsituot, nes tai, na, tai yra tų banaliųjų tarsi pasakojimų finalai tokie. Čia, aišku, finalas jokių būdų nėra banalus. Čia tai, kas su veikiais atsitinka, tai tikrai nepasakysi, kad yra banalu, bet truputį galbūt neįtikina. Bet, na, tikėkime, kad mes jūs šiek tiek suintrigavome su tuo. Ir tikrai patirsite ypatingą malonumą ir patirsite kitokį skaitimą, kitokią prozą lietuvių skaitydami. Laura Sintė Černiauskaitė, aš tikrai labai sveikinu jos tą programinę orientaciją, kurį aš čia žiūriu, gal irgi, na, mums kažką literatūrologams ar kritikams būtina įžiūrėti kažkokias tendencijas. Man atrodo, ta orientacija į dievoišką ir į savęs ieškojimą ir į tą tyrumo ieškojimą yra gana programiška. Ir aš vėl pasikartosiu, kad matau, vat, Laura, kaip tą stirną einančią, baltų sniegų, nesu avių banda. Taip, dabar dar turėčiau pridurti, kad knygą išleido Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Ir Laura turbūt dar stende ten pabus ir knygą galite įsigyti šitos leidyklos stende. Ir, na ką, malonaus skaitimo. O Laura, sveikinam tikrai su visokeriopais išsipildymais. 7 yra magiškas skaičius. Net Rimvydui Stankevičiui, kuris yra toks kritiškas, sako, nemėgstu aš tos moterų rašymo, tos moterų temos ir taip toliau. Ir Lietrytėje jis parašė tikrai pakilių žodžius apie šitą romaną. Tai va, jeigu tokie kritiški žmonės vis dėlto ir, nu, tokie patriarchaliniai vyriškiai randa čia labai daug savo peno, tai manau, kad na, knyga tikrai yra neįlinė ir Laura sveikina ir linkim visko. Pilnatvės linkim. Būti ir keistis.